Po griausmingos premjeros chorų karai kyla į tikrą kovą. Ačiū Jums, Jūs mus priblaškėt ir nustebinom. Jau šį sekmadienį naujas įspūdingiausių lietuviškų šlagerių skambėjimas ir vieno choro atsisveikinimas su projektu. Kas paliks kovo pirmasis? 19.30. Tiesiogiai per TV3. Projektą pristato smskredit.lt. Pinigai šiuolaikiškam žmogui. Lietus 15 metų eteryje. Daugiau apie projektą portale lrytas.lt.